Labadiena. Sveikiname šiandien iš Baltijos futbolo akademijos arenos. O čia geras labai kamalio adresavimas Gretai Gužauskaitėj. Smūgis ir koks įvartis. Augustė Andrievskytė adresavo kamalio komandos draugiai. Vėl perdavimas dešiniuoju kraštu, kur yra Ugnė Korytė. Jos perdavimas ir Ineta Šukšturytė fiksuoja kamalį. Link Gužauskaitės pasiekė perdavimas tiksliai. Greta Gužauskaitė. Perdavimas Vaistio ir... Tačiau kamuolys prarastas ir dabar Valiukevičiūtė. Veržiasi ir smūgis. Dar vienas smūgis, kuris baigėsi įvarčiu. Ne visai užtikrintai gynasi prieš šitą Suomį ir kamuolys dabar pasiekė Vilnietę smūgis ir... Nepavyko pasinaudoti šiuo epizodu. Pakeltas smūgis ir pavojingas epizodas iš Gretos Gužauskaitės. Kaip turime momentą, Erika Busevičiūtė skuodžia link varžovių. Vartų yra nuverčiama Eva Šelepen. Smūgis ir jis taiklus. Uteniškės pelno savo pirmąjį įvartį 2021 metų sezone. Ir neblogas perdavimas link Skaistės Petrauskaitės. Ojojoj, čia... Pavojingas momentas ir nuverčiama Vilniaus žaidėja. Ir tikslas pasiekė savo ir pačios dabar mėgina atakuoti. Bikutė, puikus perdavimas Medvedevai. Medvedeva. Tęsiasi momentas, kamuolys dar nebuvo apleidęs aikštės. Stebime kampinį. Bikutė. Smūgis ir... Skaistė Petrauskaitė. Tęsiasi ataka ir... Jis vainikuojamas ketvirtuoju FK Vilniaus įvarčiu. Na ir FK Vilniaus komanda palaiko savo žaidėją, kuri atlieka smūgį ir jokių problemų. Čia dabar Petrauskaitė pelno savo įvartį galiausiai. Aleksandar Radiuš skelbė rungtynių pabaigą ir FK Vilnius iškovojo debiutinę pergalę Lietuvos moterų A lygoje. Iki vienas jos pranoko Utenos Utenį